LRT aktualijų studija. Sveiki, prie mikrofono Liepa Želnienė ir aktualijų studija. Išbaigta Europos Sąjunga yra geriausia investicija į taiką, saugumą ir gerovę. Savo metiniame pranešime vakar pareiškė Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen. Anot jos, jei sprendimus pajėgė priimti 27 šalys narės, tai taip pajėgs ir 30 valstybių. Visgi dalis Europos politikų Europos Sąjungos plėtrai priešinasi, ar įmanoma Europos Sąjungos plėtrai. Plėtra. Ir kaip jai pasirengti, diskutuosime šiandien LRT aktualijų studijoje, taip pat aptarsime ir kitus Ursulos von der Leyen kalbos aspektus. Su manimi studijoje Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas Marius Veščega, sveiki. Labas rytas. Taip pat Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto profesorė Dovilė Jakniūnaitė, labą rytą. Labas rytas. Nuotoliu iš Strasbūro du europarlamentarai su mumis, tai konservatorius Andrius Kubilius, sveiki. Sveiki. Ir socialdemokratas Juozas Olekas. Sveiki. Sveiki. Jeigu klausotės šios laidos tiesiogiai, jūs taip pat galite pareikšti savo nuomonę, tai kaip visuomet galite padaryti LRT portale, atsidarę LRT radijo tiesioginę transliaciją. Po šios transliacijos langų rasite apklausą. Šiandien klausiame, ar reikia plėsti Europos Sąjungą. Trys atsakymų variantai. Taip, kuo skubiau reikia priimti Ukrainą, Moldovą ir Balkanų šalis. Galbūt, bet pirmiau reikia pakeisti sprendimų priėmimo tvarką ir ne Europos Sąjungos plėtra turi būti labai atsargi. Tokie trys atsakymų variantai. Taip pat galite mums parašyti ir elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba paskambinti į studiją telefonu 85-236-3111 ir užduoti savo klausimą arba pareikšti nuomonę. Pone Vaščiaga, pradėkim nuo jūsų. Daug kas lygino šių metų pranešimą su praėjusiu, nes šis paskutinis šios kadencijos pranešimas. Stebėjosi, kad Ursula von der Leyen šį kartą nebevilki geltonai mėlynai, taip pat, kad svečių iš Ukrainos salėje kaip ir nebėra, buvo žmogus iš Kolumbijos, buvo kalbėta apie ukrainiečius, bet pernai buvo Olena Zelenska ir pagaliau apskritai, kad apie Ukrainą prabilta paskutinėje kalbos dalyje. Ar jums tai irgi užkliuvo, ar jūs tai nustebino? Tai aš manau, kad kiekvienoje kalboje pradžia ir pabaiga yra du svarbiausi momentai ir šiuo atveju tai, kad apie Ukrainą buvo prabilta pabaigoje, irgi parodo pačią svarbą, nes pridėkime prie to, kiek buvo kalbėta apie Ukrainą ir kiek įvairiais aspektais apie tai kalbėta. Tai yra apie paramą Ukrainai ir turbūt jautriausia kalbos dalis susijusi būtent ir su svečiu buvo apie Ukrainą, tai buvo apie tai, kaip Ukrainos pabėgėliai kirto sieną į Europos Sąjungą ir sakė, kad tai yra mūsų namai ir tokiu būdu parodė, kad namai yra ten, kur žodžiu, mes vieni kitais pasitikime. Kitaip tariant, kad Europa yra ta vieta, kurioje mes vieni kitais pasitikime ir kad ukrainiečiai irgi gali pasitikėti kitais europiečiais. Ir tai buvo tikrai labai jautrus pačios kalbos momentas. Na ir be galo daug dėmesio buvo skirta plėtrai. Plėtrai ir be jokios abejonės, kad plėtra pirmiausia siejama su Ukrainos klausimu ir čia vat, kaip tik šioje vietoje ir kalbėta apie Europos Sąjungos plėtrą. Tai iš tiesų, mano galva, dėmesio Ukrainai daug, bet be jokios abejonės yra ir kiti dalykai, kurie buvo paliesti kalboje, tai ir ekonominė situacija, ir žalesis kursas, kuris, nepamirškime, 2019-aisiais prasidėjus komisijos kadencijai buvo numeris vienas prioritetas. Žinoma, kad atsitiko taip, kad turėjome prioritetus, juos tęsėme, bet dar prie to reikėjo labai daug krizių spręsti ir COVID-as, karo klausimai, be jokios abejonės per pastarąjį laikotarpį. Ji taip pat palietė ir skaitmenos reglamentavimą. Dirbtinį intelektą. Būtent ateinantis didžiausias iššūkis dirbtinis intelektas. Kitaip tariant, kalba ji kaip ir turi būti, tokio pobūdžio kalboje, metinėje kalboje, apėmė visus
pačius svarbiausius Europos Sąjungos aspektus. Ponia Jakniūnaite, kokį įspūdį jums paliko kalba, ar pasigėdo to dėmesio Ukrainai? Na, keliasdešimt kartų, 20 berods, virš 20 kartų buvo paminėta Ukraina, visgi paskutinėje dalyje labiau. Ar tai, na, didelis skirtumas nuo praėjusios kalbos ir apskritai, na, ar nepriprantama Europoje prie karo? Kad skirtumas yra turbūt akivaizdu, na, ne tik rūbose, bet ir praeitų metų kalba, tai aišku, Ukraina įrėmino viską ir per visą pagrindinę gyvę ėjo. Aišku, ten daug klausimų ir kitų tikrai buvo paliesta, bet rėmas buvo kitas. O šiemet rėmas būtent visai kitoks yra Europos Sąjungos ateitis, politika, kuri daro, iš principo, sakyčiau, kalba susijęs ir su plėtra, bet buvo orientuota į Europos Sąjungos politikų darimą ir parodymą, kad mums rūpi ne pati Europos Sąjunga. Tai šia prasme, man atrodo, akcentai labai, labai, labai smarkiai skiriasi. Bet kita vertus, labai iš tikrųjų talentingai pakankamai padaryta kalba, nes negali pasakyti, kad dėmesio nebūtų. Ukraina yra, aišku, emocingiausias momentas irgi būtent ten ir jau galas paskui visiškai gražiai irgi sukurtas apie Ukrainą. Bet jinai visgi reikia pripažinti ir tai atspindi ir diskusijas bendrai tarp Europos valstybių ir kontekste, kad Ukraina jinai yra, jinai svarbi, bet daug kitų svarbių dalykų irgi ir jinai tiesiog jos neužmirštama, bet daug dalykų primenama, kad reikia spręsti. Ir buvo priminta tai. Pone Kubiliau, aš išskyriau kaip svarbiausia tą dalį apie Europos Sąjungos plėtrą. Ar jums irgi atrodo tai svarbiausia? Na ir kiek galima čia galbūt pasidžiaugti ar, nežinau, pastebėti, kad Europos komisijos pirmininkė atvirai pasisako už tai, kad Europa turi būti išbaigta? Na, tai mano manimu, čia yra svarbiausias ir reikšmingiausias ir net strateginis dalykas šitame pranešime. Yra daug kitų dalykų, ką svarsto. Aš matau, kad, pavyzdžiui, politiko ekspertai aptarė net kostiumėlio spalvą ir sako, na, rūžavas kostiumėlis, tai čia iš kažkokio garsaus Hollywoodo filmo, kad merginos ketvirtadienį eina su rūžavais kostiumėliais. Tai... Bet grįžtant prie rimtesnių dalykų, tai iš tikrųjų, mano manimu, čia reikia matyti turbūt visą kontekstą. Tai jeigu iki šiol plėtra Ukrainos integracija Europos Sąjunga būdavo tokia, na, sakykime taip, kalba labiau teorinė, kažkur, kažkada, prisiminkim praeitais metais, net kai Ukrainai buvo suteiktas kandidato statusas, tai prezidentas Makronas sakė, nu, tai čia dar kelių dešimtmečių reikalas, kada čia Ukraina taps Europos Sąjungos narė. Tai dabar Ursulos von der Leyen labai tvirtai išsakyta plėtros idėja, plėtros, taip sakant, strategija, kaip artimiausio laikotarpio pagrindinis uždavinys yra labai svarbu. Na ir kontekstas matosi, kad iš tikrųjų Europos Sąjunga šitą kryptim planuoja rimtai eiti į priekį. Nes reikia prisiminti, Charles Michelis prieš turbūt 2-3 savaitės pasakė, kad plėtra planai turi būti užbaigta iki 30 metų. Borelis panašiai pakartojo, net prezidentas Makronas jau pozityviai kalba apie plėtrą, nu, jis ten dar kelia klausimų, kokios čia turi būti reformos Europos Sąjungai, bet matosi, kad banga už plėtrą, jinai stiprėjanti yra. Mane labiausiai nustebino autorijos užsienio reikalų ministrės pasisakymas, kuris, nu, aš jį paskaičiau, tai man atrodė, kad čia iš mūsų vat, su Juozu tekstu už paimta daug citatų. Tai tas rodo iš tiesų, kad šita kryptim yra stipriai einama ir matyt, kad vėlgi, na, mes to tikėjomės ir prognozavome, aš visą laiką sakiau, kad šitas karas yra giliai Europos Sąjungos geopolitinė krizė. Na, bet paprastai iš krizės Europos Sąjunga išeina sustiprėdama toj srity, kur būna krizė. Ir štai šis toks ryštas imtis plėtros rimtai, na, man atrodo, kaip tik yra šito karo pasekmė ir pozityvi pasekmė. Ir taip sakant, geopolitiškai stiprėjančios Europos Sąjungos liūdėjimas. Pone Olekai, iš ties, na, data nebuvo niekaip paminėta Ursulos von der Leyen kalboje. Kaip jūs manot, kodėl? Ar tai, na, kritikos tam, kai kas dėl to išsakė, kad nebuvo aiškita 30-ųjų galbūt metų data, ką anksčiau girdėjom iš kitų politikų. Kaip jūs įvertinate pasisakymą dėl Europos Sąjungos plėtros?
Na, kaip visada, man atrodo, prezidentės pirmininkės kalba buvo tokia emocionali ir tikrai suteikianti vilčių. Aš galin prisijungčiau prie tų kritikų, kurie galbūt ne konkrečią datą, kada įstotų Ukrainą, bet kad būtų pasakyta, kad pakviesim šiais metais darybom, kad daroma pažanga, tas būtų turbūt toks dar vienas stimulas, palyginus su tą, ką pasakė kiti pareigūnai, tai tas būtų turbūt mum šitos rytinės plėtros šalininkam būtų tikrai smagu buvę išgirsti ir aš manau, kad Ukraina to nusipelno. Bet iš principo, man atrodo, akcentai buvo sudėti ir galime sakyti, kad yra na, tokios tikros krypties iš dabartinės Europos komisijos pozicijų, kad plėtra bus tęsiama ir kad iš tikrųjų Ukraina, Balkanų šalis, Moldova taps Europos Sąjungos narėmis, nes to reikia ne tik šitom šalim. Tai man atrodo, žymiai būtų geresnė erdvė ir mūsų šalies piliečiam, kitų Europos Sąjungos valstybių narių ir ekonominiai tvirtybė Europos Sąjungos. Tai su tam tikrais sunkumais, su tam tikrais iššūkiais, kurie yra susiję, bet manau, kad tikrai Europos Sąjungos plėtra turėtų būti ne kažkoks toksai nesibaigiantis labai tolimas procesas, bet taip kaip buvo 2004 banga, taip ir šita banga turėtų įvykti. Pone Vaščega, kaip čia turėtų tai įvykti ir kodėl Ursulos von der Leyen kalboje nenuskambėjo tas, kad pakviesime deryboms? Dar nėra galutinio sprendimo, kada jis galėtų būti, ar šiemet, kaip tikisi Ukraina, tai galėtų įvykti, nes, na, pirmininkė pasakė, kad padaryta labai daug. Tai toks teigiamas įvertinimas, bet ar pakankamas? Taip. Man atrodo, ką pirmininkė pasakė, kad iš esmės, kad artėja lemiami sprendimai, artėja lemiamų sprendimų metas. Ir nekartai išsakė, jau ir anksčiau, ir kalboje dar sykį pakratojo savo didelį palaikymą Ukrainos narystį, Ukrainos artėjimui prie Europos Sąjungos. Dabar, kalbant apie tai, kaip ta narystė galėtų realizuotis, ar ne, tai, na, čia toks angliškas yra pasakymas, it takes two to tango, reikia dviejų pusių šokiui. Tai viena vertus, be jokios abejonės, narystė visuomet yra procesas, kuomet šalis, na, norinti patekti į Europos Sąjungą, turi rodyti aišku progresą. Ir praeitais metais, kai buvo suteiktas šalies kandidatės statusas Ukrainai, tai tuomet buvo įvardinta eilė įvairiausių, na, tokių dar papildomų dalykų, kuriuos Ukraina turėtų padaryti tam, kad na, priartėtų, būtų galima žengti sekantį žingsnį. Ir jau buvo tokių tarpinių vertinimų, kad keletas iš tų sąlygų buvo įgyvendintos susijusios ten su teismų reforma, su žiniasklaida, tačiau iš ties reikia padaryti dar didelius ir sunkius žingsnius antikorupcinėje sistemoje, jo stiprinime ir tokiose sisteminėse pastangose kovoti su korupcija. Ir pažanga bus vertinama netrukus jau spalį, rudenį, jo, spalį kaip ir toks numatytas laikotarpis, kuomet ji bus įvertinta ir tada ir, na, pamatysime, kaipgi sekasi vykdyti šias reformas. Faktas tas, kad nepaisant karo, šito vietoj pasakysiu, nepaisant karo, Ukraina geba demonstruoti iš tikrųjų fantastišką pažangą ir na, tai, ką jie daro, yra na, tokie sunkiai įsivaizduojami dalykai, o ypač karo metu. Tai čia viena pusė. Antragi pusė, kur, sakyčiau, kalbos svarbiausias akcentas, kad mums nereikėtų turėti kažkokių labai didelių iš ankstinių nusistatymų, nes šia diskusijoje Europoje buvo įvairių išsakyta minčių. Vieni sako, kad čia reikia reformos kažkokios tai gilios, kiti gal sako, kad jos kaip tik nereikia. Tai labai aiškiai pirmininkė von der Leyen vertino ir pasakė, kad na, nebūtinai čia reikia iš karto galvoti apie kažkokias reformas, bet ką mums visiems reikia padaryti tam, kad būtumėm kad visi vienodai mąstytumėm, tai reiškia pasidaryti kiekvienos politikos srity
sutarties įsivertinimą, ką tai reikštų, jeigu įvyksta plėtra, vat ką reiškia konkrečiai pinigams, ką reiškia konkrečiai kažkokiam saugumo užtikrinimui, ką reiškia konkrečiai institucijų veikimui. Tai tai būtų labai svarbus pasirengimas iš pačios Europos Sąjungos pusės, jau žengti tokius lemiamus žingsnius tolimesnius. Ponia Jakniūnaite, kiek tas įsivertinimas galimas, nes štai dabar ir matom ir Lenkijos, ar ne, veiksmus dėl grūdų, tai atrodo, kad lyg ir viena didžiausių Ukrainos rėmėjų karo prasme, bet kai ateina ekonominiai klausimai, lyg ir visai kitokia pozicija, kiek čia galim pasistumėti šalis, ar jos kaip tik pradės skaičiuoti kiekvieną savo interesus ir ta kiekvienoje toje srityje, apie kurias kalbėjo ponas Vaščiaga, pradės skaičiuoti, kad gal ir mums neapsimoka ta plėtra. Taip, iš tiesų, ta grūdų istorija toks labai buvo mikro, mažas momentas, bet labai gražiai parodantis tas įtampas, kurios jis minite, nes ne tik Lenkija, ten Slovakija turėjo ir kitos pasienio su Ukraina valstybės. Tai ir kai kalbame apie plėtrą, mes, aišku, man atrodo, dar du tokie platesni dalykai, kurios reikia turi minti. Visų pirma, Vakarų Balkanus neužmiršti, ir aš man atrodo, kad daug valstybių nesutiks, kad, pavyzdžiui, mes pradėtume apie Ukrainos narystę kalbėti, kol nekalbame apie aiškę Vakarų Balkanų narystę. O iš to, aišku, seka, tai kad yra skaičius, tai nebe 30 plus jau Europos Sąjunga, ir tas va, kalbėjimas apie, dabar, man atrodo, Europos komisijos vadovė, tai šia prasme gražiai išsisuko kalbėdama, kad mums čia reikia įsivertinti visas rytis, bet iš tikrųjų realiai reikia pripažinti, man bent jau atrodo, kad mes turėsime, ne mes, Europos Sąjunga turės kalbėti apie reformą ir apie sprendimų priėmimo, kai bus priimami sprendimai, kai yra dar daugiau valstybių. Taip, ten pavyko sutarti 27, bet mes žinom, kaip pavyksta labai sunkiai, ypač kontroversiškesniais klausimais susitarti. Tai tas galbūt galim sutikti, kad plėtros klausimas ir reformos arba ten įsivertinimo klausimas turi eiti paraleliai, ką ir bando sakyti, bet tai vis tiek bus neišvengiama. Tai reiškia, mes turim daug labai svarbių diskusijų, audringų diskusijų turėsim. O antras dalykas, vėlgi irgi buvo paminėjusi, kad tai paskutinė, greičiausiai, nebent būtų ta pati vadovė perrinkta. Tai ši komisija paskutinė ir, aišku, jie daro politinius pareiškimus ir labai ryštą didžiulį demonstruoja, bet bus ir Europos parlamento rinkimai. Ir mes pamatysim, kokia komisija kita ateis ir kokios politinės nuostatos per pavasarį ir vasarą susiformuos. Ir to irgi reikia neužmiršti, kai mes projektuojame tą. Aišku, Europos Sąjunga linksta judėti savo vaga, bet politiniai procesai irgi veikia. Aš gal dar papildysiu, ar gali būti taip, kad na, tas kvietimas deryboms dėl to ir bus išduotas šioje kadencijoje, nelaukiant rinkimų ir valdžios pokyčių Europos parlamente, vien dėl to, kad na, dabar gal ta valia kažkokia yra didesnė, nes neaišku, kokia ji bus po kitų rinkimų susirinkus iš naujai komisijai. Taip, aš manau, kad nauja komisija, nes tai, užtrunka, kol įsibėgėja, ten susirentuoja, tai aš manyčiau, kad čia Ukraina vienas iš tų privalumų, kad šita komisija nebedirbs daug ir bus galima kažką padaryti. Tai čia tiesiog pasiseks, bet paskui, aišku, mes žinom, kaip procesai gali strikti arba būti lėti dėl. Ir dar norėčiau atkreipti dėmesį, čia graži metafora apie tango su dviem, tai Europos Sąjunga ne tango šoka, bet ten gerokai didesnis kolektyvinis šokis yra, tai va čia dar vienas tas iššūkis, kurį reikia prisiminti. Taip, tas kolektyvinis šokis kartais iš tiesų pakiša koją, kažkas išeina iš ratelio ir pradeda šokti atskirai, ponio Olė, kai Europos socialistai pasisakime po kalbos vakar, irgi kalbėjo pasigedė krypties, kad Europa nevirstų, cituoju, Orbano karalystę, nenorime Europos organizacijos teikta, taip pat, kad demokratija retai mirštant dėl išorės grėsmių, dažniau dėl to, kad laiku nesureaguoja į vidines. Kaip jūs suprantat čia mintį? Čia, na, tokia, kaip suprantu, bendra jūsų frakcijos pozicija, tai jūs būtumėt socialistai, turiu galvoj, prie tų, kurie sakytų, kad pirmiausia reikia galvoti apie sprendimų priėmimo keitimą ir tik tada apie plėtrą, ar visgi iš pradžių galima išsiplėsti, o paskui keisti sprendimų priėmimo tvarką? Na, jokių būdų, aš manau, kad tas buvo tai. Užstrigo šiek tiek. Bet nereikia vieno kitam prieš pastatyti. Tai, man atrodo, buvo pagrindinė mintis ir mes tikrai su tuo sutinkame, socialistai nereikalauja, kad pirma susitvarkykim sprendimų priėmimo kelius ir tik tada kalbėkim apie plėtrą. Mūsų frakcija stipriai palaiko plėtros naratyvą ir
ypatingai Ukrainos priėmimą. Tačiau kolegos, kurie pasisakė ir mūsų pirmininkė, kalbėjo apie tai, kad ankstesniuose pranešimuose, ypatingai prieš paskiriant pirmininkę Ursulą von der Leyen, buvo daugiau dėmesio akcentuojama tokiam socialiniam, demokratiniam solidarumo dalykam, kurių šitoj paskutiniai kalboj lygtai jau nebebuvo. Buvo dėmesys nukreiptas kitom kryptim ir galima gal tą ir suprasti, bet mes norėjom dar kartą akcentuoti, kad labai svarbu ta vidinė tokia Europos socialinė kryptis, kuri yra svarbi Europos žmonėm ir kuri gali sumažinti tas va, tokias įtampas, kurios sukelia kraštutiniai dešinieji kaip Orbano pareiškimai ir kurie ne tik kad daro įtampą pačioj viduje Europos Sąjungoje, bet stabdo ir plėtrą. Tai man atrodo, kad kolegos būtent dėl to ypatingai paminėjo tą kraštutinių dešiniųjų, na, nesakyčiau, kad įsigalėjimą, bet galvos keilimą Europos Sąjungos viduj ir tokį priešinimąsi Europos plėtrai. Tai dėl to buvo tie akcentai sudėlioti. O dar kartą pabrėžiu, kad iš tikrųjų socialistų demokratų frakcija pasisako už plėtros palaikymą ir labai stipriai pasisako už paramą Ukrainai. Pone Kubiliau, išties dabar yra problemų dėl vienos šalies galimybių vetuoti svarbius Europos Sąjungai sprendimus. Ar jūsų nuomonė turėtų būti keičiamas tas sprendimų priėmimo procesas, visas ta tvarka Europos Sąjungoje ir kiek tai sietina su naujų narių priėmimu, nes čia irgi gali būti įvairių procesų, ar ne? Na, tai aš čia ne aš vienas, bet ir parlamentas, ir jau čia daug kartų esam kartoję, kad iš tikrųjų, ateina laikas atsisakyti tos veto teisės. Tas nebus lengva, nes šalis, taip sakant, tam, kad panaikintum veto, reikia įveikti sprendimų priėmime veto patį. Tai čia ne taip paprasta. Bet iš tikrųjų veto, čia ir dėl vengrų dėka dabartinių, veto tapo tokių dalykų, kurį aš vadinu šantažo kultūros plėtra ir vetuojama dėl bet ko, viskas reiškia vetuoja, suprantama, kodėl Vengrija piknaudžiavo tą veto teisę, nes dėl teisinės valstybės principų pažeidimo jai taikomos tam tikros sankcijos, negauna europinių pinigų, tai tada, būdami prie to stalo, taip sakant, kerčia visiems ir maždaug arba duokit mums pinigus, arba mes čia ir toliau taip elgsimės, kaip dabar elgiamės. Tai tas būtų svarbu, tą sprendimų priėmimą susitvarkyti, bet jį galima bandyti tvarkytis prieš plėtrą, jį galima tvarkytis ir po plėtros. Kiek tai įmanoma sutvarkyti apskritai, kurio šalys dabar labiausiai priešintųsi veto atsisakymui? Ar tai mes kalbam vėl apie tą pačią Vengriją, ar tai yra ir didžiųjų Europos Sąjungos valstybių tam tikras interesas, nes vis dėlto jos dabar galios svertus turi? Na, tai žinot, čia aš matau, iš tikrųjų, man kas rūpi, kad mūsų regionas, o centrinė Europa, netaptų kliūtimi Ukrainos priėmimui į Europos Sąjungą. Nes jau vienas dalykas, kad didelė dalis centrinės Europos galvoja, kad ta veto teisė čia yra tokia nuostabi nuosavybė ir turim ją, taip sakant, išsaugoti, net ir Lietuvoje nėra vieningos pozicijos. Antras dalykas, ta pati centrinė Europa rodo dabar su ta visa grūdumo, kad yra kupini baimių, kad Ukrainos atėjimas į bendrąją rinką gali, taip sakant, gali jų verslo interesam būti nenaudingas. Tai šitos dalykus reikia įveikti. Ir čia yra klausimas, Lietuvos tam tikrą poziciją, man atrodo, reikia labai aiškiai suprasti. Nes mums neužtenka vien tik pasakyti, kad mes esam už Ukrainos narystę Europos Sąjungoje. Mes turim suvokti, kad tai yra mūsų interesas. Mes turim, mes čia su Juozu ir aktyviai dalyvavom, patys inicijavom ir sukūrėm United for Ukraine tokį tinklą parlamentarų. Tai mes labai aiškiai suformulavom, kad jo uždavinys yra kovoti vakarų frontuose, politiniuose frontuose, už Ukrainą.
Ir reikia mums prisimti savo tam tikrą atsakomybę, ieškoti būdų, burti koalicijas ir įtikinėti vakarų Europos Sąjungos, vakarų visų šalių, taip sakant, narių sostinės, remti plėtrą. Nes tai yra naudinga, tai yra strategiškai svarbu visai Europos Sąjungai, tai yra labai geopolitiškai svarbu, nes reikia atsiminti vieną paprastą dalyką. Iki šiol, kelis dešimtmečius, Ukraina buvo palikta tokio geopolitinio saugumo pilkoj zonoj, jai nesimatė jokių perspektyvų nei NATO narystės, nei Europos Sąjungos narystės klausimų. Ir Putinas tai suprato, kaip taip sakant, vakarų pozicija, kad Ukraina yra paliekama toj pilkoj zonoj, taip sakant, traktuojant, kad tai yra Rusijos interesų zona. Tai šitą geopolitinę klaidą reikia taisyti. Ir ją taisyti galima tik tai kviečiant Ukrainą prisijungti prie Europos Sąjungos, taip pat ir prie NATO. Ir tai yra reikalinga ne tik pačiai Ukrainai, tai reikalinga visai Europai. Nes tai yra saugumo ir taikos, stabilios taikos kelias, kaip atkurti taiką visam Europos kontinente. Taip, Joana iš Kupiškio, įtraukim į mūsų pokalbį. Sveiki. Labadiena. Labadiena. Tai aš manau, dėl Europos Sąjungos plėtros, tai turi būti labai atsargi, ypač dėl Serbijos. Priėmus Serbiją gali būti daugiau problemų negu su Vengrija. Supratom, ačiū už nuomonę, taip aš tai dėkoju jums, kad paskambinote, kviečiu tai daryti ir kitus, telefono numeris yra 852-363-111, taip pat galite rašyti mum ir elektroniniu paštu studija@lrt.lt ir taip pat galite LRT portale, jeigu klausotės laidos tiesiogiai, atsidaryti LRT radio transliaciją, ten po transliacijos langų šiandien rasite klausimą, ar reikia plėsti Europos Sąjungą, kol kas rezultatai tokie, kad 45% sako, ne, Europos Sąjungos plėtra turi būti labai atsargi, 31%, dabar jau šiek tiek pasikeitė rezultatai, sako, kad taip, kuo skubiau reikia priimti Ukrainą, Moldovą ir Balkanų šalis ir galbūt, bet pirmiau reikia pakeisti sprendimų priėmimo tvarką, sako 27% pasisakiusių apklausoje, jūs taip pat dar galite pareikšti savo nuomonę, apklausos rezultatus dar kartą aptarsime laidos pabaigoje, kai jie bus galutiniai. Pone Vaščiaga, kaip jūs klausote tokių, vat, štai, kaip Jonas iš Kupiškio pasisakymų, kad, na, dėl Serbijos yra didelė problema, bus dar daugiau tokių šalių, kaip Vengrija galimai ir, na, turinčių artimus ryšius su Rusija. Ir apskritai, kaip dabar vyksta procesas dėl tų balsavimų, sprendimų priėmimo Europos Sąjungoje, kaip jis bus keičiamas? Gal tiem, kas kiekvieną dieną neseka, galėtumėt trumpai paaiškinti? Tai man atrodo, kad iš tikrųjų labai įdomu žiūrėti balsavimą jūsų portale, kuris kaip tik ir pademonstruoja, kaip vat, skirtingos nuomonės gali būti išsiskirščiusios ir vieni sako, kad reikia atsargiai, kiti sako, kad kuo skubiau reikia ir nors šitie skaičiai atrodytų, kad čia balsuojant taip, atsargesnių nedaug balsuotojų, daugiau, bet nedaug balsuotojų ir man atrodo, kad pakankamai vienodai pasiskirstė ir pakankamai daug palaikymo visoms toms nuomonėms. Tai panašiai yra ir kitose Europos Sąjungos šalyse. Nes turbūt mes tik dabar prieiname prie to momento, kai žmonės pradeda aktyviau galvoti ir įsivaizduoti, kaip iš tikrųjų galėtų atrodyti ta plėtra ir kokius iššūkius jį galėtų kelti. Štai klausytojas iškėlė Serbijos, gal ten balsavimo kažkokį tai iššūkį, kiti gal dar kažkokius tai gali. Turbūt jeigu panašius klausimus, kuriuos jūs užduodat portale, užduotumėm skirtingos Europos Sąjungos šalyse, tai gali būti, kad to atsargumo net ir dar daugiau pamatytumėme, nes čia Lietuvoje iš karto mastome apie Ukrainą, apie Ukrainos įstojimą ir išties jaučiame ir pareigą, ir norą didžiulį padėti šiai šaliai dėl istorinių priežasčių, dėl tokios savo empatijos, bet kitur gal šiek tiek kitoks tas požiūris gali būti. Tai vat būtent dėl to kalboje ir buvo tas toks paskatinimas turėti tokią seriją dialogų pasikeitimų nuomonėmis, kaip skirtingai
skirtingose srityse gali, na, skirtingas ES sritis gali paveikti būtent plėtra ir ypač didelė plėtra, ten, nežinau, kad ES taptų 30 plus valstybių. Tai viena iš tų sričių yra sprendimų priėmimas ir jūs teisingai paminėjote, nes šiai dienai, ir jau apie tai buvo kalbėjom čia šiandieną, šiai dienai, na, praktiškai absoliuti dauguma sprendimų susijusių su užsienio reikalais, taip pat praktiškai absoliuti dauguma sprendimų susijusių su mokesčiais, pavyzdžiui, yra priimama vienbalsiškai. Ir dėl tos priežasties yra kelios rytis, vat būtent šitos rytis, kuriuose nėra kartais lengva pasiekti sprendimų. Ir mes dažnai skaitome, kad vat vėl nesusitarė Europos Sąjunga ir tas dėmesys pasidaro toks, kad čia niekaip negalime susitarti. Yra galimybių šiuos sprendimus pakeisti pakankamai nesunkiai, nekeičiant sutarčių, bent jau dalį jų perkelti į kvalifikuotą daugumą, kad jos būtų priimamos kvalifikuotą daugumą. Iki šios dienos, na, kaip ir tokio, na, 100% palaikymo tam nebuvo, tačiau tikrai galima prie šitų klausimų grįžti. Bet aš manau, kad tuose va, dialoguose, kai mes kalbam apie plėtrą, tai ir galbūt ir labiau ir išsikristalizuos tos pozicijos, atsiras tokio pasirengimo, kągi mes esame pasirengę, na, visi Europos Sąjungoje galbūt pakeisti, galbūt manome, kad labai svarbu tą pakeisti tam, kad plėtra įvyktų. O kad tai yra, plėtra yra istorinė tampa būtinybė, tai aš visiškai sutinku su Andriaus Kubiliaus įvardintais dalykais apie geopolitiką ir apie tai, kad nebelieka galimybės turėti kažkokios tai tarpinės zonos, kur ten šalis nepriklauso nei vieniem, nei kitiem. Taip, išklausykim dar klausytojus. Juozas iš Kauno, sveiki. Labą dieną. Norėčiau, kad būtų pakomentuota Balkanų šalių priėmimas. Serbija, Juodkalnyje dalinai yra aiškiai prorusiškos valstybės. Ir ar jų priėmimas padės susitelkti Europos Sąjungai, ar ją skaldys? Malonėkit pakomentuoti. Dėkuoju. Dėkui jums. Taip pat Albertas iš Kauno rajono. Sveiki. Labą rytą. Klausom. Jūs girdit mane? Taip, puikiai, klausom jūs eterį. Malonu. Aš porą klausimų norėčiau tiesiog pakomentuoti, kaip mums eiliniam piliečiam atrodo ir kaip politikam atrodo. Pirmas klausimas tai pačios Europos Sąjungos kaip sistemos sudėtingumo klausimas, politinio, ekonominio, tautinio. Ar nebus didinimas šitos sistemos? Padarimas ją neoptimalia, su vidiniais prieštaravimais, bet to dar iškai plečiant Europos Sąjungą. Šitas klausimas yra labai svarbus, man atrodo, jos niekas nenagrinėja gerai. Vyksta susipriešinimas, matom ir Vengrijos klausimą, galbūt ir Lenkijos problemos, ir kitos gali tuo pačiu iškilti. Antras klausimas štai koks. Faktiškai plečiant Europos Sąjungą vyksta tiesiog teritorijų perdalinimas. Taip, kaip jis vyko prieš antrąjį pasaulinį karą, taip ir dabar. Ir jis didina geopolitinį susipriešinimą dviejų blokų vakarų ir rytų. Vyksta koguliacija šitų blokų, stiprinimas. Ir nemanau, kad Europos Sąjungos plėtra į tas ribas, kurios paliečia šitų interesų abiejų, konfrontuojančius interesus, padarys pasaulį taikingesnį. Va šitą geopolitinę. Supratom, ačiū jums, pasižymėjau tai, ką jūs sakėte, paklausiu būtinai ir dar Darius, berods, neišgirdau tik tai iš kur. Sveiki. Labas rytas. Klausom jūsų. Na, čia tokia gan įdomia tema diskutuojat. Labai dažnai čia visi džiugoja, žodžiu, dėl Europos Sąjungos plėtros. Bet ar niekas apie tai nepagalvoja, kad tiesiog to Europos Sąjungos plėtra, jinai gali sugriauti pačią Europos Sąjungą. Tai yra ruošiama dirva populistam, tokiem kaip alternatyva Vokietijai, ten Prancūzijos nacionaliniam frontui, tam Marylė, ten. Juk valdžia renka būtent žmonės, kurie yra nepastenkinima, labai daug kas reiškia tos Europos Sąjungos plėtra, nes ten jų pinigai eina į tas naujas narės. Tai aš galvoju, kad ir apie tai turėtų būti pagalvota šiek tiek. Aišku, mes visi labai norėtume Ukrainos, nes jinai tiesiog už mus visus kovoja.
bet kas dėl tų Balkanų, tai nelabai suprantu, dėl ko čia visi taip džiaugiasi, ypač dėl Serbijos, čia juokingai skamba. Taip, ačiū Jums už skambutį, ponė Jakniūnaitė, gal Jūs pirmiausia sureaguoti? Tai aš gal tik pradėsiu, nes čia daug visko pasakyta. Ir iš tikrųjų, šitie visi skambučiai klausytojai įvagarsina tas mintis, tas nerima, kuris iš tikrųjų jau yra garsinamas ir daugelį Europos Sąjungos valstybių narių šnekama. Tai, pavyzdžiui, dėl Serbijos, tai čia, aišku, iš mūsų pozicijų žiūrint, tai, aišku, labai rizikingas dalykas ir nerima keli ne tik tai mums. Bet aš norėčiau apversti klausimą ir pagalvokime, pavyzdžiui, kad ne visiems ir Ukrainos narystė atrodo toks gėris, nes valstybė tikrai didelė, su dideliu gyventojų skaičiumi, su potencialiu, aišku, jisai gerokai nusikėlė dabar į ateitį, bet ekonomiškai irgi potencialiai stipri, plus jos lyderiai dabar yra ambicingi, ryštingi ir turi tą tokią emocinę galią, turi simbolinę galią. Tai tikrai yra daug valstybių piečiau ir vakariau, kurioms irgi atrodo nesavaime suprantamas gėris šito galvojant, net negalvojant apie ten geopolitinės implikacijas, bet būtent apie vidinį tokį dinamiką. Tai iš to jie irgi vertinkime ir, aišku, būtent dėl to mes ir dabar taip iš toli pradedam kalbėti apie tą plėtrą, nes labai daug dalykų reikės apgalvoti ir tas 30 metai man pačiai atrodo labai labai optimistiniai. Tai ir lygiai taip pat galvojant apie tą Europos geopolitinę galią ir įtampas, kaip, man atrodo, kad čia galbūt reiktų labiau žiūrėti tą plėtrą, kaip tik tai bandymą, nes negalia supriešinti, bet Europos bandymą tapti stipresnę galybę šitoje visoje geopolitinėje konkurencijoje, nes, didumas labai dažnai lemia. Tai šitoje vietoje turbūt tenka pripažinti, kad tos įtampos yra ir čia šiuo atveju turbūt ne Europa yra tas centras, dėl kur kovojama, bet tiesiog Europa bando įgyti daugiau galių, kad dalyvautų tose didžiuosiuose politiniuose procesuose. Pone Olekai. Na, aš manau, kad labai sutikčiau su paskutinė mintim, kad stipresnė Europos Sąjunga kaip tik malšina norą kitom galiom kurti laužus aplink Europos Sąjungą. Nes mes turim tą pavyzdį, kaip, tokiam, sakyčiau, derybiniam kelyje ir 2008 metai Gruzijos užpuolimas ir 14 metai Ukrainos ir vėl vis besikartojantys aplink Europą žydiniai įtampos ir karo. Tai aš manau, kad sustiprėjusi Europos Sąjunga ir jungdama tuos savo kaimynus artimiausius, jinai mažina to karinio konflikto galimybės zoną. Tai čia aš manau, kad šito prasme reikėtų matyti tą Europos stiprybę ir taikos, stabilios taikos perspektyvą. Na ir dar vieną dalyką, kurį šiavo pradžioje klausė, aš noriu paminėti, iš tikrųjų tą tokią kultūrinę įvairovę. Europos Sąjunga skirtingai nuo Sovietų Sąjungos, kurioje mes esam kurį laiką buvę, visiškai kitaip žiūri į kultūrą ir kalbą. Ir net man tekė dalyvauti Sovietų Sąjungos aukščiausio taryboje kažkada 89 metais, ten kitos kalbos kaip rusų niekur nebuvo. O čia net ir plenarinios posėdžios gali atstovai pasakyti savo nacionalinę kalbą. Tai kalbos įsaugojimas, kultūros įsaugojimas, man atrodo, ir kaip tik sudaro Europos Sąjungą didesnės perspektyvas ir galimybės ir nereikėtų mūsų žmonėm baimintis, kad lietuvių kalba ir kultūra nunyks. Mes kaip tik galime ją dar labiau pristatyti. Pavyzdžiui, pasakysiu šios kadencijos Europos parlamento įvestą tokią naują tradiciją pagerbti mūsų tremtinius. Tai tapo oficialiu Europos parlamento renginiu ir mes kiekvieną Birželio 14 tuos dalykus paminim. Tai čia, man atrodo, tikrai dėl to nereikėtų. Keista, gal iš jūsų šiek tiek girdėti tuos palyginimus su Sovietų Sąjunga. Pone Kubiliu, trumpai sureaguokim ir dar laukia klausytojai dėl to, ar plėtra gali visgi sugriauti Europos Sąjungą. Tai pakankamai rimtas toks klausimas, pasvarstykit. Na, tai žiūrėkit, kai mes čia pradedam abejoti plėtros naudą, tolesnės plėtros naudą, tai mes atsiminkim patys tą faktą, kaip mes kovojam už savo narystę ir man atrodo, kad mes teisingai darėm. Ir dabar matom patys naudą iš to, kad Lietuva tapo Europos Sąjungos nare, didžiulę naudą, ir ta nauda yra ne tik Lietuvai, bet ir pačiai Europos Sąjungai. Nu, įsivaizduokit, dabar trys Baltijos valstybės nebūtų tapę Europos Sąjungos narėmis prieš 20 metų. Nu, tai čia būtų daug chaoso, Rusija čia bandytų įtakoti ir taip toliau, ir taip toliau. Europos Sąjunga sukūrė stabilumą šitame regione. Mes to džiaugiamės ir dėkojam.
Tai dabar, džiaugdamiesi ir dėkodami, kažkaip mes tampam tokiais egoistais ir galvojam, nu, kitiem regionam to paties nereikia. Čia mes jau esam tam klube, gaunam pinigų ir daugiau mums niekas nerūpi. Tai prastas požiūris. Manau, kad iš tikrųjų Europos Sąjungos plėtra turi ir didžiulę ekonominę prasmę, Europos Sąjunga stiprėja plėsdamasi. Įsivaizduokite, ta pati Ukraina taptų Europos Sąjungos nare. Tai jos ekonominis potencialas šiandien siekia tik trečdalį Europos Sąjungos vidurkio, lygiai panašiai Ukraina yra ten ekonomiškai, kur mes buvom 99 metais. Dabar mes jau baigiam pasivyti Europos Sąjungos vidurkį ir jūs įsivaizduokite, Ukraina per ateinančių 20 metų vystytųsi tokią pat trajektoriją. Jos ekonominis potencialas auktų iki Europos Sąjungos vidurkio vienam gyventojui. Tai būtų didžiulė ekonominė galia atsirastų Europoje ir tai Europoje yra naudinga. Taip, konkurencija būtų kažkam skausmingesnė, bet bendrai žiūrint, į visos Europos ekonominį potencialą tai būtų naudinga. Lygiai tas pats su geopolitiniam pasekmėm. Tai viena iš pasekmių Europos Sąjungos plėtros į mūsų regioną būtų ne tik tai Ukrainos stabilumas ir Ukrainos vystymasis ir augimas, bet ir pavyzdys Rusijai ir Baltarusijai. Tai Svetlana Tichanovskaja ne veltui jau skelbė, kad demokratinės Baltarusijos pagrindinis tikslas bus tapti Europos Sąjungos narė. Ir tai labai gerai. Įtraukim dar keletą klausytojų. Juozas iš Kauno, dėkoju, kad šiek tiek palaukėt. Sveiki. Labą dieną. Norėjau paklausti, kodėl niekas nekalba apie Turkiją. Man atrodo, kad Turkijos priėmimas Europos Sąjungą labai išbalansuotų ją. Man atrodo, kad čia baisiai didelis pavojus atsiveria, jeigu Turkija bus svarstama priimti ją. Ačiū. Ačiū Jums, Kasparas iš Vilniaus, taip pat. Sveiki. Labą dieną. Aš manyčiau, kad jeigu Europa nebus Europos Sąjungoje, tai ji bus Azijos arba Putino Sąjungoje. Tai manyčiau, kad jie turi tos šalis ateiti į tą gražią šeimą, bet turėtų būti, veto negalėtų būti labai svarbiais gynybiniais klausimais ir veto, kad Europos Sąjunga nepavirstų jungtinių tautų. Taip, išgirdom jūs dar taip pat iš Vilniaus, paskambino, tik neišgirdau vardo Tadas. Sveiki. Taip, sveiki. Klausimas. Norėjau dar irgi vat, šiek tiek ir pantrinti prieš tai kalbėjusiam klausytojui. Situacija tokia, kad dabar dėl tų tokių šiek tiek prorusiškų šalių noro ateiti į Europos Sąjungą, ar nebus tokia situacija, kad yra šiek tiek jos gal ir nelabai nori ateit, bet jos yra stumiamos tų pačių Rusijos valdovų tam, kad jie turėtų svertą paskui vetuoti viską ir daryti mum kliūtis, kaip sakant, teisingai elgtis ir gyventi taikiai, va, būtent dėl pačių vietos situacijų visų. Nes taip ir gaunasi, kad va, dabar dėl Serbijos visų tokių išsišokimų buvo visanas. Nu, tiesiog va, taip yra, kad padarys kad daug skirtingų požiūrių šalių vienoj krūvoj, kurios visą laiką nesutars dėl kažko. Tai vat gal tada reiktų tikrai svarbu padaryti dalyką, kad ta veto teisė dingtų, sakykim, ir ten būtų didžioji dauguma visą laiką turėtų pritart. Tada gal ir nebūtų problemos dėl naujų šalių priėmimo. Nes kitaip, jeigu veto išlieka kaip buvo ir anksčiau, tikrai bus didelė problema dėl bent kokios prorusiškos šalies ateimo į Europos Sąjungą. Taip. Ačiū Jums, ponia Vaščega, gal galit šiek tiek sureaguoti tai, ką kalba klausytojai. Atrodo, kad Lietuvoje, na, jei būtume šiandien formulavę klausimą, nepaklausus apie Balkanų šalis, būtų atsakymas visai kitoks. Tiesa, kad, na, vat kaip šitas procesas su tomis šalimis vyksta šiuo metu ir kiek, kas čia pirmiau galėtų įstoti į Europos Sąjungą, kalbant apie tai, kad Ursula von der Leyen pritarė iš principo plėtrai ir kalba apie visą šalis, nekonkretina. Tai nepamirškime, kad procesas plėtros, jis jau kuris laikas ėjo su nemaža dalimi vakarų Balkanų šalių. Ir jo toks, sakykim, plėtros proceso
na, naujas etapas su Ukraina ir Moldova prasidėjo tik tai pernai. Tai jos, na, ir šviežiausios, bet Vakarų Balkanų šalis ten ir derybos jau vyko su kai kuriomis iš jų jau kuris laikas ir jos yra pakankamai toli ir gerai pažengusios. Ir tai irgi yra Europos Sąjungos kaiminystė, labai labai svarbi kaiminystė. Istorijos dalis, kai kas sako, Europos apskritai istorijos širdis. Ir, na, yra mūsų irgi toks įsipareigojimas, kad toje kaiminystėje taip pat ir vystytųsi, ir vyktų geri procesai, ir gerovė auktų, ir kad ten vyrautų taika, ir panašiai. Ir lygiai taip pat turbūt paklausus skirtingose Europos Sąjungos valstybėse, jeigu mūsų didžiausias dėmesys Ukrainai, tai kitur gali būti, kad didesnis dėmesys bus būtent Vakarų Balkanams ir norui, kad Vakarų Balkanai taptų Europos Sąjungos dalimi. Aš nenorėčiau nuvertinti dar vieno svarbaus dėmens, tai reiškia, kad pats buvimas jau orbitoje Europos Sąjungoje ir netgi siekimas narystės, jisai jau dabar keičia dažna dalimi tų šalių, na, taip pat ir geopolitinius prioritetus ir užsienio reikalų, na, tokius pasirinkimus. Ir prisijungimas jų prie sankcijų politikos dažnu atveju Rusijos atžvilgiu apskritai tas toks vat, nu, matymas Europos Sąjungos pasirinkimų, diskutavimas viduje dėl tų Europos Sąjungos pasirinkimų keičia ir jų pačių dažnu atveju vidinius pasirinkimus ir jie, nu, nereikėtų gal ten būtinai kiekvienu atveju bandyti apkaltinti, kad jie ten vienokie ar kitokie, bet jie tikrai artėja prie Europos Sąjungos ir jie svarbiausia, būdami šalimis kandidatėmis, visos to šalys taip pat turi ir pareigą palaipsniui prisitaikyti prie Europos Sąjungos užsienio reikalų politikos bendrų priimtų sprendimų. Ir tai yra svarbus dėmuo tiek siekiant narystės, tiek ir vėliau jau turbūt būnant. Na, o apie pačius procesus, čia labai daug pasisakymų buvo apie tai, kad naikinkime iš tikrųjų vienbalsiškumo principą. Nu, taip, čia diskusija sudėtinga. Man tiesą sakant įdomu išgirsti tiek tokių palaikančių kvalifikuotos daugumos įvedimą. Taip, ponia Jakniūnai, ponas Vaščiaga, gal negali politiškai komentuoti, kaip jūs matot šitą procesą. Na, iš ties, turbūt apie, kalbant apie Balkanų šalis, lietuviai, kur kas skeptiškesni. Taip, bet aš dabar galiu pasakyti, kad jau šiek tiek minėjau, kad labai svarbu suvokti, kad nemaža dalis valstybių narių dabartinių, galvodamos apie plėtrą, galvoja visų pirma apie Vakarų Balkanus ir man atrodo, čia gal reikėtų atsargiai sakyti, bet visgi daug kas pasakys, kad Ukraina gali būti paimta arba kartu, arba po Vakarų Balkanų, vien dėl to, kad procesas jau gerokai prisijungimo, reformų procesas gerokai ir iš tikrųjų Vakarų Balkanai, net jiems padėjo Ukrainos karas, nes valstybės frustracijoje, nes nebuvo jokios valios plėstis. Visi kalba taip, bet tai jau dabar neatsirado ta valia gerokai pasustiprėjo ir iš tikrųjų tos valstybės turi pirmiausia būti. Ir tada klausimas būna dėl tos Serbijos ir čia norisi apeiti tą klausimą, nes iš tikrųjų problemiška valstybė, bet galim pagalvokime, jeigu kas atsitiktų, jeigu iš tikrųjų praignoruotų Serbiją ir liktų ta sala tokia va, Europos pietuose tokia, kuri, na, per kurią daug kas, kur gali atvažiuoti įvairūs gyventojai, prekės įdėti ir taip toliau. Ar mes norime tokio dalyko irgi? Kita vertus, aišku, kai svarstome, diskutuojame, visgi yra tikimas, reikia atsargiai vertinti, bet tokia socializuojančia Europos Sąjungos gale, kad maždaug gal priimsim, gal ten paskui ten elitas apsitrins, aišku, Vengrija nerodo ir iš dalies Lenkija nerodo to gero pavyzdžio, bet pagerės gyvenimas, taip yra prielda, aišku, jinai ją reikia atsargiai vertinti, bet jinai vis dar irgi yra kaip tų žmonių, kurie palaiko šitą stojimą. Tai irgi įvertinti reikia. Ir mes galime aistringi būti už Ukrainą, bet kai kas yra galbūt ir aistringesni už tą pačią Serbiją. Taip, ponia Olė, kaip čia vis dėlto galima patikrinti, tarkim, šalies, na, tiesiog požiūrį, ar ne, provakarietišką, prorytietišką ir kiek tada Europos Sąjunga taptų iš tiesų dar labiau geopolitinių vienetų negu kad ekonominė sąjunga. Nes ir vakar po Ursulos von der Leyen kalbos buvo tokių pasvarstymų, kad čia gal daugiau kalbėta kaip ekonominė sąjungos, nes pradėta nuo ekonomikos, bet vis dėlto baigta geopolitika.
Na, mes turbūt nenorėtume sustoti vien ekonomikoje, mes kalbame apie geopolitinį tokį tikslą. O, atsiprašau, o iš tikrųjų tai, ar mes tik tai norim, kad viskas pasikeistų dar kandidato statuso metu, ar ES turi pakankamai tvirtą įtaką keisti pozityviai ir jau tapusi valstybę narė. Tai aš manau, kad ir ta pati Serbija irgi yra pakankamai... Užstrigo ryšys. Pone Olekai, kažkaip su ryšiu turi problemų. Nepavyksta susikalbėti, ponia Kubiliau, gal jūs pratęskite tada? Na, tai žiūrėkit, čia, man atrodo, visiškai yra akivaizdu, kad šalis, kurios yra šalia Balkanų, Italija, Graikija, jom rūpi Balkanų stabilumas, visi dar prisimena karą vadinamą Balkanų galošį ir taip toliau. Tai reikia suprasti jų interesą. Tai mes turim suvokti, kad tai pačiai Ukrainos, Lietuvai Ukraina, reikės visų šalių paramos. Todėl mes turim galvoti apie tai, kad Italija, Graikija ar ten Austrija tikrai šalia Ukrainos norės matyti ir vakarų Balkanų. Tai čia vienas dalykas. Dabar antras dalykas tai yra... yra tai, kad na, pati plėtra gali vykti tam tikrais etapais ir mes čia, pavyzdžiui, labai Europos parlamente daug kalbame apie tai, kad galėtų būti pirmas žingsnis šitas šalis kiek galima greičiau traukti į Europos Sąjungos bendrą rinką. Tai toks didelis, taip sakant, šuolis būtų į priekį. Ir tai galbūt leistų suprasti ir tiem patiem vakarų Balkanam, kad plėtra iš tikrųjų pradeda vykti, nes dabar dalis šitų šalių aplamai nebetiki, kad gali įvykti plėtra, nes tie vakarų Balkanai jau nuo 2003 metų laukia plėtros ir ten, taip sakant, to tokio entuziazmo plėtrai galbūt ir dėl to yra sumažėję. Na ir paskutinis dalykas, tai reikia atsiminti, skirtinga vakarų Balkanų ir Ukrainos istorija. Vakarų Balkanai, aš jau čia minėjau, dalis, taip sakant, vis dar gyvena tokiuose neigiamuose prisiminimuose apie karą, apie tai, kaip NATO šalis čia turimai ten bombardavo ir taip toliau. Tai dėl to nuotaikos ir emocijos tai yra kitokios negu mūsų regione. Taip. Mes žinom, kad tam reikia. Vis dėlto, žiūrėkit, ponas Aurimas du laiškus jau šiam parašė. Jisai iš pradžių sako, kad Ukraina negali būti priimta Europos Sąjunga, nes išvoks viską. Ir kitas, ar suprantate, kad priėmus Ukrainą žmonės neteks darbų? Ką jūs tokiems žmonėms atsakytumėt, bet labai trumpai, nes laikas baigys? Na, tai Ukraina, kaip ir kitos šalis, turi veikti korupciją. Mes taip pat pradžioje viso proceso buvom pakankamai korumpuota šalis, EBSV ir taip toliau, tai visom šalim tenka tai veikti ir Ukraina, aš manau, irgi veiks. Antras dalykas, tai Ukrainos stipri ekonominė galia ir dideli natūralūs turtai yra galimybė ir Lietuvai šitą potencialą tinkamai išnaudo. Ačiū Jums, šiandien ir savo klausytojų klausime. Ar reikia plėsti Europos Sąjungą? 47% pasisakiusių sako, kad ne, Europos Sąjungos plėtra turi būti labai atsargi. 28% sako, kad taip, reikia priimti Ukrainą, Moldovą ir Balkanų šalis kuo skubiau ir galbūt ją, bet pirmiau reikia pakeisti sprendimų priėmimo tvarką, sako 25% pasisakiusių. Dėkoju visiems, kurie dalyvavote šiandienos laidoje. Tai Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas Marius Vaščega, profesorė Dovilė Jekniūnaitė, europarlamentarai Juozas Olekas ir Andrius Kubilius. Laidą vedžiau aš, Liepa Želnienė, jos įrašą jums patogiu metu visada galite rasti ir LRT radiotekui. Dėkui, kad klausot ir iki.